Viešpačiui pasikrikštijus atsivėrė dangus, šventoji dvasia pleveno virš jo kaip balandis, o tėvo balsas prabilo: šitas yra mano mylimasis sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Vardan Dievo tėvo ir sūnaus iš šventosios dvasios. Mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus malonė, Dievo tėvo meilė ir šventosios dvasios ramybė ir džiaugsmas te būna su jumis visais. Jėzaus Kristaus sekmadienį šiandien mūsų liturgijoje tesinys, galim sakyti, tos paslapties, kurią šventėme prieš savaitę, apsireiškimo Kristaus pasirodymo, epifanijos dalis to paveikslo, kurį bažnyčia mums po kalėdų parodo, pristato Jėzaus įsikūnijusio Dievo sūnaus. Šiandien pamatysime jį brendant į Jordano upę, priimantį pasaulio nuodėmės naštą, atperkantį žmonės ne tik solidarumą mūsų gyvenimuose, bet taip pat padedantį mums rasti išeiti tą sprendimą nuodėmės ir mirties tikrovėje. Krikšto sekmadienis mums visuomet bus artimai susijęs su sausio 13-ąją, prieš 23 metus, kaip tik sausio 13-ąją ir buvo krikšto sekmadienis. Nepamirštam tos dienos, mūsų buvom pakrikštyti tam tikrą prasme ir mes tuo šalčiu, krauju, tuo didvyriškumu. Tie dalykai nesikartoja kas metai, žinoma, tai yra epochiniai įvykiai, bet mums proga šiandien dar kartą padėkoti už laisvės dovaną, už laisvą gyvenimą, kurio dalis esame ir kurį kūrėme mes patys, ne kažkas iš šalies mums sukūrė, bet kurį įkūnijam, padarom vertybę, už kurį tą kainą nuolatinę mokam mes patys. Tai prasminga diena ir dėkoti Jėzui, kad jis yra kartu su mumis, mūsų kasdienybė ir taip pat atpažinta tą krikšto malonę, kuri riša mus visus, daro mus Dievo vaikais ir padeda mums pakelti viską ir sausio 13-ąją tą baisę ir mūsų kasdienybės visus sunkumus. Net priekabiausi švento rašto tyrinėtojai, egzegetai, istorikai, nesiginti, kurie linkia šiaip jau prie visko prikipti ir visur visko apėjoti, skaitydami, nagrinėdami švento rašto tekstus, sutarė beveik visuotinai, kad krikštas, Jėzaus krikštas, atliktas Jono krikštytojo, yra istorinis faktas, nebejotinas įvykis ir tikrai turėjęs būti, kaip toliau, kaip santykis Jėzaus su Jonu krikštytoju, ar Jėzus buvo Jono mokinys, ar kurį laiką jie buvo kartu, čia sunku tą pasakyti, neturim jokių duomenų, bet kad Jėzus buvo tikrai Jono pakrikštytas Jordano upėje, tai galim tą laikyti faktu, jeigu kam kartais labai svarbu tas istorinis tikrumas. Bet ankstyvai bažnyčiai tas įvykis kėlė ir keblumų, nes Jono krikštas tai yra atgailos apeiga buvo, atgailos ir nuodėmio atleidimo apeiga ir kaip Jėzus, kurį skelbė jau bažnyčia nuo pat pirmųjų dienų buvusi be nuodėmės, tyra, švaru, nepalytėta jokio sutepimo, kaip jis galėjo priimti tą apeigą, kaip jis galėjo dalyvauti joje, kodėl jam jos prireikė. Ir to keblumo, to pasimetimo, tokius atgarsius matom net Evangelijoje šiandien įvestas, nors evangelistas Morkus nerašo mums to, nemini to dialogo tarp Jėzaus ir Jono krikštytojo, Matas, kurio Evangelija turbūt bent jau galutinė redakcija šiek tiek vėlesnė už Morkaus, jau įveda tą pokalbį, kad šiek tiek paaiškintų, kodėl Jėzus eina krikštis kartu su nusidėlės, to reikia teisumui, atsako Jėzus. Dar vėlyvesni tekstai antrojo amžiaus apokrifinės evangelijos dar labiau išplėtoja tą pats Jėzus ten kelia klausimą, kodėl aš turiu krikštytis, paskiau ir žodžiu, motyvuoja, kaip galim sakyti, pats save. Jono evangelijoje labai jau teologiškai išpuoselė tas paveikslas ir ta tema. Tai tiek, bet tai, kas ankstyvai bažnyčiai rodėsi toks, na, sutrikimo priežastim buvo, mums šiandien tas aplinkybė, kad Jėzus stojasi kartu su nusidėjėliais, atrodo labai tokia svarbi ir suprantama ir netgi maloni. Mes atrandame tame Jėzaus stovėjime tarp nusidėjėlių jo solidarumą žmonių giminiai, mums visiems.
Ir kartuojam tą tiesą ir mišių maldose yra, kad visą ko įskyrus nuodėme panašus į mus tapo, reiškia, jis ne tik kūną priėmė žmogaus, bet taip pat susitapatino, galima sakyti, su jo nuodėmių žaizda priėmė, atsistojo kartu, brido į tą patį vandenį, tas pats glaudžiausias jo ryšys. Ir ši tema svarbi yra, jinai mus įkvepianti. Aš atsimenu, kai pirmą kartą atsidarė Lietuvoje kalėjimai, kai galėjo eiti kunigus, klierikus, leisdavo eiti lankyti, kalbėti su kaliniais. Mes važiavom į Alytų, ten ir į Marijampolį, į tas vadinamas zonas. Ir koks buvo džiaugsmas toks tikrai, kad gali būti solidarus tiem žmonėm, gali atsibūti kartu, švęsti Eucharistiją, paskui arbatą gerti su jais, arba seselė Benediktą žino, yra su kalėjime tas solidarumo jausmas. Žinoma, paskui viskas eina gilyn, pradedi kelt klausimą, ko iš tikrųjų gali tiem žmonėm padėti, ką tu gali jiem padaryti konkretaus, ne tik išreikšti tą savo palaikymą, stovėjimą kartu su jais. Manau, kad tą patį klausimą turim kelti ir pasidžiaugia Jėzaus solidarumu. Jis nėra tik tas, kuris, žinoma, gerai, kad jis nėra ant kranto nuolat sėdintis, ant kito kranto sėdintis Dievo sūnus, kuris į viską žiūri iš tolo, kaip kartais pajuntame tokį santykį bažnyčioje, nenoras, taip sakant, niekur prisidėti, susitepti, nieką kišt rankų, neprisimtos atsakomybės, nuo kito kranto saugaus, pamokančio tokio išdidaus kartais kranto sėdėti ir tik tai laiminti arba bart arba duoti kokius nors nurodymus ir patarimus, kaip reikia gyventi. Tai Jėzus nesėdė ant to kranto, bet dar daugiau turime žiūrėti, kad kas iš to konkretaus kyla mum, tai kad žmogus solidarus yra, kad ir žmogiškoje prasmei to nepakanka. Ir šiandien, sakau, turim tą atpažinti, Evangelija visuomet pirmiausia prabilusi apie Jėzų, kalbėdama kažką iškeldama, kokį jo istorijos įvykį, rimdama jo žodžius, nori mum parodyti, kas jis yra, koks jis yra ir ką reiškia, kad jis toks yra. Tai ką reiškia, kad jis toks yra solidarus. Ir čia nueinam į tokius ir sudėtingus ir labai paprastus dalykus. Tas balsas iš dangaus, kas man labiausiai, kad atrodo, sunkiausia priimtina ir sunkiausiai suprantama. Mes nemėgstam tos visos antgamtybės, kadangi jinai sunkiai patikrinama, sunkiai mums, arba apskritai nepatikrinama ir neįrodama. Bet vis dėlto ta frazė, šitas yra mano mylimas sūnus, kurio aš gėriuosi, yra tikrai nemažiau svarbi mums negu Jėzaus tas toks ryšys, palankumas mums, stovėjimas kartu su mumis, mūsų nuodėmingume, dalymasis mūsų žmogiškumu, nes ta frazė rodo mumis išeiti. Negana, kad jis kartu su mumis, mūsų žiaudžiantis ir palaikantis, nesmerkiantis mūsų, bet jis įrodo mums, kaip gyvent, ką reiškia, kur jisai veda. Išeiti rodo, tai iš užburto to rato, nuodėmės mirties rato, jis rodo išeiti. Šitas yra mano mylimasis sūnus. Ir aš galim palaikyti tas frazes tik tai tam tikrais tokiam dogminėm formuluotėm ar kažkokiais apibrėžimais, kurie neturi nieko bendro su mūsų konkrečiu gyvenimu. Galim taip žiūrėti. Kartais ta formuluočių gausa mus irgi prislėgia, kažkaip mus rodos kažkaip prievartauja ar kėsinasi į mūsų pačių ten mąstymą išvadas. Bet šiuo atveju tai ne tas svarbu, ne tai, kad mes teisingai sudėliotume. Šiais laikais jau nebereikia kautis. Kažkada bažnyčia kovėsi dėl kiekvieno to sakinio teisingo apibūdinimo Jėzaus, dėl kiekvieno titulo jam teikiamo, ten ne tik barzdas raudavo, bet taip sakant ir susimuždavo ir dar būdavo didesnių įtampų ir konfliktų. Šiandien to nereikia, viskas jau pasakyta, bet iš tiesų, kad mes šiandien būtų prasmė šiandien švęsti Jėzaus Krikšto sekmadienį, apskritai mums rinktis jo vardu, sakyti jam savo maldas, kažkaip tą gyvenimą daugiau ar mažiau kreipti jo pusę, grįsti jo mokymu, jis turi būti mūsų suvoktas kaip mylimasis tėvų sūnus, kaip didesnis už mus, didesnis už nuodėmę.
amžinesnis už nuodėmę ir ne tik priimantis, suvokiantis mus, atjaučiantis mus, bet ir rodantis mums, kaip iš to išeiti. Ne kad mes taptume, Jėzus nerodo tokio kelio, jis neturi, bažnyčia neturi tokio būdo, kaip bus padaryti angelai šiame pasaulyje. Nėra tokio recepto, kad mes būtume be jokio suskilimo, be jokio prieštaravimo, be jokios nuodėmės susitepties, mes visada būsime tą. Bet kaip mums būnant nusidėjėliais, panaudojus tą garsią frazę, kaip kartu būti šventaisiais, kaip kartu būti nuteisintais, kaip atlaikyti tą savo suskilusią prigimtį nuodėmingą. Jėzus tą kelią rodo, darydamas mus Dievo vaikais, kviesdamas mus į Dievo karalystę. Ir šiandien dėl to, sakau, antra ta dalis, pamačius Jėzų išpažinus, kad ir tyliai paprastai galim savo žodžiais, galim nesinaudoti kokiam nors formulėm, galim taip sakyti, tu mano viešpas, tu mano Dievas, tu mano gyvenimo kažkoks, ta didžioji tiesa, mes galim savo žodžius panaudoti. Kita pusė tos pamokos bus mums, kas ateina per krikštą, kas esame mes. Ir paklausiau, gaila, kad nėra dabar tų krikštyklų išgaravo iš bažnyčių. Anksčiau būdavo toks, gražesnis, negražesnis. Ankstyvoji bažnyčia net atskiri pastatai būdavo statomi, kas keliavot kur nors po senasias bažnyčias Italijoje ir kitur užtiko tos vadinamos baptisterijos, kur vykdavo krikšto sakramentas. Koks jis svarbus būdavo, iš to galime suprasti. Krikštyklos, tai turėtume savo krikštyklą eiti ir bučiuoti kiekvienas iš mūsų, nes per tą krikštą, per tą ženklą esame susitapatinę su Jėzumi. Esame įgyję tą visą gyvenimo permainą, tą lūžį, galimybę šiame pasaulyje gyventi kitaip, būtent per krikšto sakramentą. Žinoma, to dažniausiai neprisimenam. Mane krikščio 9 metų, tai aš prisimenu truputį, bet dažniausiai kūdikiais tai. Bet vis tiek, kai užaugame, ta vieta ir tai svarbiausias dalykas. Ir netgi šiandien šiemet minint tuos šeimos metus, mes viską paskandinsim apibrėžimuose, tuose nelemtuose visuose formuluotėse, jeigu mes nepajusim to bendro konteksto, kad ir šeimos, ir kiekvienas mūsų gyvenimo klausimas yra įmetamas į krikštyklą. Krikštyklos perspektyvoje, atgimimo to iš Kristaus perspektyvoje mes viską turime spręsti ir savo šeimos, ir savo viengungystės, ir savo celibato, ir savo nelaimų, ir savo laimų, ir savo džiaugsmo visus klausimus. Krikštas mums tą leidžia padaryti, nes ten mes esame atgimę, ten mumyse, galim sakyti, užprogramuotas Jėzaus Kristaus gyvenimas, evangelija jo, nuo kurios mes nepabėgsim. Mes galim to gintis kažkaip, mes galim to nepastebėti, neatsiliepti, tai čia mūsų valia, bet tą nešiojamės, tą galimybę Dievo vaikų gyvenimą čia gyventi. Jis platus yra, tai pirmiausia, žinoma, suvokimas, atpažinimas, tas branginimas to Jėzaus kaip viešpatės Dievo sūnaus siųsto išpažinimas, bet paskui, žinoma, visa mūsų gyvenimo plotmė, santykių klausimai, mūsų pasirinkimai, ne nuo jų pradedame. Popiežius Pranciškus kartoja, kad tikėjimas yra pradžia, ne moraliniai pamokymai, taisyklės, ne nuo to pradedame. Moralus gyvenimas dar nereiškia krikščioniško gyvenimo. Pradedame nuo tikėjimo į Kristų, nuo permainos atneštos į pasaulį, žmonių giminiai per Jėzų Kristų. Paskui iš to randasi visi kiti dalykai. Tai ten tą suvok savo, kad esame atgimę iš vandens, iš šventosios dvasios. Žinomos frazės, tikrai labai abstrakčios frazės, bet jos mums reikalingos, kad mes spręstume kaip tikinti žmonės. Ne kaip tie, kurie kažką ten supranta bendrus suvokimu, bet būtent tikėjimo šviesoje. Nes tik tikėjimo šviesa, aš čia nenoriu vardinti, nenoriu ko nors persikalti kokią nors ideologiją, rodyti, kaip ten, kur kitur žlunga galimybės visos pastangos gyvenimą atnaujinti, pagerinti. Žinoma, visko yra, bet netgi ne dėl to, ne tik dėl tų rezultatų. Dievas Jėzuje Kristuje mus pamilo, žinodamas, ko mums reikia, žinodamas, koks žmonių gyvenimas.
gyvenimas bus, žinodamas mūsų žaizdas, mūsų trapumą žmogiškai ir davė jį ne tik kaip kažkokį ženklą gražų, žinoma ir ženklą, bet kartu kaip tą galimybę, kaip tikrovę, kuri yra kartu su mumis ir per krikštą tas įvyko. Jeigu turit kas savo krikštyklą, kur nors kaimo bažnytėlė, kada nuvažiuosit, pabučiuokit tą vietą, pasimelskit, padėkokit už tą atgimimą iš vandens ir šventosios dvasios, nes be to nieko nebūtų. Visos mūsų kalbelės, visi mūsų socialiniai centrai, visos šeimų pastoracijos būtų tik tai šiaip savo kalbėjimas apie kažkokius bendrus dalykus, jeigu tame mes netrandame, nesuvokiame tos galimybės, atnaujinto gyvenimo galimybės, šventosios dvasios pripildyto gyvenimo galimybės, kurie ateina mums per Jėzų Kristų. Ir dėl to tas sekmadienis svarbus mums. Jėzaus pradžia, Jėzaus pasirodymas, pristatymas, pasakymas tiesos apie jį ir būrimas atnaujinto Izraelio, atnaujintos Dievo tautos, kuri jau nebe įstatymų punktus vykdydama siekia šventumo ir Dievo malonės, bet kuri nešasi šventosios dvasios palytėjimą, šventosios dvasios dovanas kartu su savimi, tam, kad tą gyvenimą kurtų, tam, kad čia mes galėtume būti išgyventa Dievo karalystės dvelksma, kuris, žinoma, niekad mūsų apčiopiame pasaulyje neįsikūnys iki galo neapsireikš. Aš manau, kad toje krikštykloje, per tą krikštyklą mes šiandien galim, kaip jau užsiminiau, savo istoriją atpažinti ir savo tą stovėjimą sausio 13-osios dieną, atlaikymą tų sunkių išbandymų, ne tik tie, kurie tiesiogiai ten ir po to, kuriem ta vilties išsaugojama ištisus metus ir tikėjimo laisvė, kuris buvo toks svarbus. Ir nesakyti šiandien, kad dėl tokios laisvės mes kovojom, dėl tokios laisvės, ta laisvė toliau kūrėme, dėl tokios stovėjom. Ir būtent per krikšto malonę, per tai, kad mes galėjom pasirodyti galingesni, stipresni Kristuje Jėzuje negu ta visa karinė mašina. Ir nugalėjo tas mažumas ir silpnumas, iš kurio pleveno šventoji dvasia. Galim, ką norim sakytis, tas įvyko tada, tam, kad mūsų gyvenimas būtų šiandien kitoks truputį. Kiek mes to padarome, kiek mes to įstengiame, nuo mūsų irgi priklauso, ne tik nuo kažko kitame krante sėdinčio, bet dėkokim už tą galimybę atnaujinto gyvenimo, perkeisto gyvenimo galimybę, kurią vienintelis tokia gali duoti Jėzus Kristus, mylimasis Tėvo Sūnus. Išpažinkim savo tikėjimą.